Prieš pat naujuosius atidaryta negalią turinčių žmonių kūrybos darbų paroda, atspindinti neįgaliųjų teisių konvenciją. Kūriniuose nagrinėtos įvairiausios aktualijos nuo įsidarbinimo galimybių iki rekreacijos. Paroda neįgaliųjų teisių konvencijos atspindžiai Marijampoliečių iniciatyva organizuojama antrus metus iš eilės. Neįgaliųjų klubo siekis galerijoje eksponuojama paroda Neįgaliųjų teisių konvencijos atspindžiai. Joje pristatomi darbai sukurti meninių užsiėmimų vykusių įvairiuose Lietuvos miestuose ir miesteliuose metu. Žmonės iš Neįgaliųjų teisių konvencijos rinkosi jų nuomonę aktualiausias temas ir jas atspindėjo savo darbuose. Tarp kūrėjų ir marijampoliečiai, vienas iš jų, Ričardas Jančauskas, nagrinėja sveikatos temą. Kad būtų rytoj geriau ir visi galvotume, kad bus geriau. Reikia kažką tai veikti, dalyvauti kažkur tai, kažką tai siekti, kažko tai norėti. Paroda Neįgaliųjų teisių konvencijos atspindžiai Marijampoliečių iniciatyva organizuojama antrus metus iš eilės. Idėja yra skirta tam, kad pažindinti visuomenę su Neįgaliųjų teisių konvencija, tai dokumentų, kuris atspindi visas teisės neįgaliųjų ir norisi, kad jie išplistų ir žmonės tai žinotų. Renkamės tokį švelnų būdą, tai yra per parodą, kaip patys neįgalieji tapo arba neįgaliųjų artimieji. Ir su pačiais neįgaliais ir peržiūrim teisių konvenciją, tuos darbus tapo neįgaliai iš visos Lietuvos, tai tikrai turim iš visų kampelių šalies darbai. Ir jie analizuoja neįgaliųjų teisių konvenciją ir įsirenka tai, kas jiems aktualu iš gyvenimiškos patirties ir tuomet stengiasi būtent tą punktą perteikti per tapybą ir kaip matote dar po paveikslu yra ir pačio autoriaus portretas ir yra sakinys, kurį jis pasirinko iš neįgaliųjų teisių konvencijos ir stengiasi atspindėti. Tuomet mes kviečiame žmonės aplankyti parodas, kurios vyksta, čia jau yra penktoji šįmet paroda Lietuvoje. Ir kad žmonės susipažintų ir pamatytų būtent, bent jau tas pagrindinės esminės dalis, su kuriuom susiduria neįgaliai gyvenime. Apima labai plačiai, tikrai nuo darbo sąlygų, įsidarbinimo galimybių, tiek rekreacijos, laisvalaikio poreikio, tiek saviraiškos laisvės. Na ir šįmet dar buvo taip pat aktualu, kas vykdavo užsiėmimuose, tai smurto prieš neįgalias moteris ir mergaitės prevencija. Šios parodos globėjas Seimo narys Andrius Vyšniauskas pabrėžė, kad paroda įdomi, ji nagrinėja ne tik neįgaliesiems, bet visai visuomeniai aktualias temas. Tie paveikslai iš tikrųjų yra labai įdomus, už jų stovi labai įdomios idėjos ir mintis, yra ką parodyti. Ir man labai džiugu, kad marijampoliečiai visoje Lietuvoje tą bando daryti. Seime darėm parodą, kituose miestuose, tai tikrai yra ką pamatyti. Kiekvienas žmogus bando per paveikslą, per meną papasakoti savo istoriją ir vat šiandien taip pat, kaip pasakos, manau, patys autoriai, už kiekvieno paveikslo yra tam tikra idėja, tam tikra istorija. Tai galbūt jie perteikia tuos savo išgyvenimus, kuriuos turi, ir tas atrodo labai gerai. Dar galerijoje pristatomi Marijampolės krašto žmonių su negale sporto klubo siekis fotobūrelio narių darbai.